Kol kas nesėkmingai Rusijos Premier lygos sezonas klostosi pajėgę sudėti subūrusiam Kazanės Rubino klubui. Trenerio Kurbano Berdyjevo auklėtiniai nepateisina lūkesčių ir smarkiai atsilieka nuo pirmaujančių komandų. Nebus lengva savo taškų kraitį Rubino komandai papildyti ir 18-ame ture. Į Tatarstano sostinę atvyksta daugkartiniai Rusijos čempionai Maskvos centrinio armijos sporto klubo futbolininkai, eilinį kartą siekiantys tapti stipriausiai šalyje. Sekmadienį 13 valandą Rubinas prieš CSKA tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.